Lietuvos vertybinę kryptį su tomis šalimis, kurios iš tiesų pasiryžta kovoti tiek su smurtu artimoje aplinkoje, tiek su smurtu prieš moteris, tiek prieš mergaitės, įvairiaus amžiaus asmenis, užtikrinti visą apsaugą, bet užtikrinti ir labai aiškę prevenciją. Tarp tų šalių, kurios nepasirašė, nežinau, ar labai reikia aiškinti, bet Mordoras yra tarp jų ir čia net nesinoriu tos šalies pavadinimo minėti. Tarp tų šalių taip pat yra ES valstybės, su kurių demokratinėmis vertybėmis mes irgi paskutiniu metu turime labai daug klausimų, kaip Vengrija, Slovakija, ar ne, kur yra persekiojama žiniasklaida ir panašiai. Aš nežinau, ar tikrai tai yra šalis, su kuriamis mes norime lygiuotis. Estija seniai ratifikavusi, Latvija tuo tarpu ratifikavo tik praeitus metais, bet tai padarė po itin žiauraus vienos mamos nužudimo prie vaikų. Tai yra vaikų akivaizdoje, kėlė tai didžiulį ažiotažą. Aš nežinau, ar tikrai mes turėtumėm kelti klausimą ir skaičiuoti, tai kiek dar reikia žmogžudysčių artimoje aplinkoje, kad mes ratifikuotumėm tą konvenciją.